Dabar kviečiu docentą daktarą Algirdą Ališauską, Šiaulių universiteto socialinės gerovės ir negalės studijų fakulteto specialiosios pedagogikos katedros vedėją, skaityti pranešimą edukacinės realybės kaita mokinių specialiųjų ugdymosi poreikių iššūkiai. Konferencijos dalyviai. Apie vaikų turinčių specialių ugdymosi poreikių tenkinimo situaciją ir iššūkius aš norėčiau kalbėti ta prasme, kiek bendrojo lavinimo mokykla ir bendrojo lavinimo mokyklų pedagogai yra draugiški kitokiam vaikui, mokiniui, turinčiam neįprastų bruožų. Taip šiek tiek lyriškai formuluoju tą tikslą, kadangi konferencija kaip niekaip yra baigiamoji paskutinė. Taigi pirmiausia, kokia yra mūsų edukacinė realybė, kaip toje realybėje atrodo vaikų specialių ugdymosi poreikių tenkinimas. O realybė yra labai marga, kokia matyti ir turėtų būti. Iš tikrųjų, mūsų tyrimai ir daugelis mūsų tyrimų rodo, kad Lietuvoje egzistuoja labai didelė specialių ugdymosi poreikių tenkinimo situacijos įvairovė. Nuo pačių gražiausių pavyzdžių, nuo kokybiško specialių ugdymosi poreikių tenkinimo, iki dėja visiško mokinių specialių ugdymosi poreikių ignoravimo. Taigi ir atskiruose mokyklose specialių ugdymosi poreikių tenkinimo lygis ir identifikavimo ar tenkinimo lygis yra iš tikrųjų labai skirtingas. Kaip jau minėjau, yra sėkmingų atvejų, kai mokyklose užtikrinamas kokybiškas specialių ugdymosi poreikių tenkinimas, bet yra ir mokyklų, kuriuose nėra švietimo pagalbos specialistų, mokinių specialių ugdymosi poreikiai ignoruojami, nematomi, netenkinami. Aš čia dabar ir neturiu laiko ir tokio noro, sakykime, pateikti statistiką tam tikrą Lietuvoje, bet ta statistika yra, atsidaryti galite tyrimų medžiagą, ministerijos medžiagą ir pasižiūrėkite, kur, kokiuose rajonuose, koks yra procentas vaikų, kurie turi specialiųjų ūkdymosi poreikių. Ten, kur jų nėra, arba kur 2%, kai Lietuvos vidurkis yra 9-11%, rodo kažką ne tai, kad yra nematoma tai, kas turi būti matoma, bet ko nenorima matyti. Yra atvejų, ir tai ne pavieni atvejai, dėja, ir tai labai liūdna, kad mokyklų vadovai mokinių specialių poreikių tenkinimą sprendžia pigiausių kelių, vietoj specialiųjų pedagogų ir kvalifikuotos specialiosios pedagoginės pagalbos, jie keičia mokytojų padėjėjų pagalbą, kas suprantama yra visiškai skirtingi dalykai. Mokyklų vadovų netinkamus sprendimus lemia tai, kad nėra aiškios atsakomybės už mokinio turinčio specialių ugdymosi poreikių krepšelio panaudojimą ir kartais dėja būna taip, kad nuo vadovo geros valios priklauso požiūris į specialiuosius ugdymosi poreikius, jų tenkinimą. Ir kartu tinkamos arba netinkamos sąlygos ir bendriesiems pedagogams, ir specialiesiems pedagogams tinkamai tenkinti vaikų specialiosios ugdymosi poreikius. Taigi, ugdymo realybė iš tikrųjų yra tokia, kad egzistuoja pozityvi ir negatyvi edukacinė patirtis, kad susiduriam ir su priėmimo, ir su atskirties atvejais, susiduriam iš tokių nemalonių dalykų, kad kaip naujo tipo segregacija, integruoto ugdymo, drįšiau pasakyti, kad mes jau turim pretenzijų kalbėti ir galvoti ne tik apie integruotą, bet inkliuzinį ugdymą, tai inkliuzinio ugdymo sąlygomis. Tai reiškia naujomis etiketėmis, įžeidžiančią terminiją, vaiko išskirtinumo viešinimo ir akcentavimo, kartais netgi netiek teikiama specialioji pedagoginė, švietimo pagalba, kiek yra demonstruojama ir demonstratyviai rodoma. Kokie galimi atskirties pavyzdžiai? Viena iš jų galėtų būti ir tai,
kad pagalba mokiniui turinčiam specialių ugdymosi poreikių organizuojama tik specialiojo pedagogo ir logopedo kabinete. Kiti atvejai. Netinkamas pagalbos vaikams turintiems specialių ugdymosi poreikių organizavimas bendrojo ugdymo klasėje. Čia turima galvoj pabrėžtinas jos demonstravimas. Labai konkretus pavyzdžiai, kaip tai yra daroma tinkamai mokyklose arba ne visai tinkamai. Tarkim, į klasę ateina specialistas, specialusis pedagogas ir tada vaikai tos klasės, kurie turi specialių ugdymosi poreikių, jie surenkami į vieną grupę, pasodinami į vieną vietą, dažniausiai klasės gale, ir specialusis pedagogas dirba, teikia pagalbą tik šiems vaikams, dirbdamas kartu su klasės mokytoju. Taip, kai kalbėsi su mokytojais ir klausi, kodėl jie taip organizuoja pagalbą, dažnai sako, taip mums yra patogiau, visi vaikai vienoje vietoje, tai geriau teikti pagalbą. Ir geras pavyzdys, kai ateina pagalbininkas, kai ateina specialusis pedagogas į klasę, niekas nejudina vaikų, jie taip sėdi savo vietose, ir pedagogas taip teikia pagalbą, kad visiškai neišskiriami vaikai turintieji specialių ugdymosi poreikių, bet į jį kreipiasi bet kuris vaikas turintis tam tikrų sunkumų. Kitaip tariant, jau nebe atskiriami ir rodomi netyčia demonstruojami vaikai turintys specialių ugdymosi poreikių, bet tiesiog tenkinami į visų arba įvairių klasės vaikų individualiai poreikiai. Kitas dalykas. Programų pritaikymas ir mokymo priemonių pritaikymas. Kas gali diskutuoti ir ginčytis, kad tai yra netinkami arba blogi dalykai. Gink dieve, iš tikrųjų ne. Tai yra labai svarbus ir būtini dalykai. Bet pritaikyti programą, ją realizuoti ir pritaikyti mokymo programas vėlgi galima tinkamai arba netinkamai. Jeigu mes nuolat pabrėžime, palauk, tu neimk šitos knygos, tu pagal lengvesnę programą dirbi, tau šitos užduotis netinka, tau parengiau lengvesnės užduotis, ne pagal šitą vadovėlį dirb, bet pagal šitą vadovėlį. Ir prieinama prie to, kad vaikai patys, jau ypač vyresnėliai vaikai, nu ką vyresnėliai, penktokai, šeštokai, dažnai, kai ateina į pedagoginę, psichologinę tarnybą, ką jie sako? Nenoriu mokytis iš kitokių vadovėlių, aš noriu mokytis kaip visi, vyresni jau dar gudriau šneka, man per lengva mokytis iš tų vadovėlių, kurios duoda mokytoja, taip? Taip tyčia per lengva, iš tikrųjų ne per lengva, ir tas pritaikytų programų turinys iš tikrųjų atitinka vaikų tikruosius poreikius, bet vaikus žaidžia būtent atskirimas, tokia atskirtis ir būtent to savitumo akivaizdus labai demonstravimas. Kitaip tariant, to kitoniškumo rašymas ant kartos. Ir galiausiai stigmatizuojant mokinį, vartojant diskriminuojančias, stigmatizuojančius įvardėjimus, apibūdinimus, čia aš parinkau tam tikras sąvokas, kurios yra diskriminuojančios, nuvertinančios, ir parinkau, aišku, ne tokias kaip daunas, debilas, imbecilas, ar ten autistas, čia ne ta auditorija, kad apie tas sąvokas mes kalbėtume, bet netgi žiūrėkite, toks palyginimas, sveikieji ir neįgalieji, neįgalus vaikas, specialiųjų poreikių vaikas arba specukas sutrumpintai, specialioji programa, integruotai ugdomas arba integruotas vaikas, adaptuotas, modifikuotas vaikas, tai yra diskriminuojančios sąvokos. Ir ar jūs galite pasakyti, kad tuos dalykus aš sugalvoju, kad jie neegzistuoja mokyklose, jie tikrai egzistuoja mokyklose. Ir nediskriminuojančios sąvokos. Koks esminis skirtumas, šiandien nekalbant ir nekomentuojant tų atskirų pasakymų, esminis skirtumas, ką mes akcentuojame. Ar specialiųjų ugdymosi poreikių vaikas, ar vaikas turintis specialiųjų ugdymosi poreikių. Ar normali raida, ar įprastinė raida. Labai gražių dalykų yra, netgi jau ministerijos dokumentuose paskutiniuose, žiūrėkite, mes jau vartom individualizuotą programą. Taip, pagal individualizuotą programą. Individualus mokymosi stilius, vietoj specialus mokymo būdai, alternatyvus arba individualus mokymo būdai ir taip toliau.
Vaiko gerovės komisija, kuri pakeitė specialiojo ūkdymo komisiją su dviem labai grėsmingais žodžiais. Realybė yra ta, kad bendrojo lavinimo mokyklose mokosi apie 10% vaikų turinčių vienokio ir kitokio raidos sutrikimų ir dėl jų turinčių specialių ūkdymosi poreikių, dėl raidos sutrikimų, sakykime, negalių sutrikimų ir sunkumų. Tai yra pakankamai didelis skaičius, apskritai apie 10%, čia 11% nurodoma šių metų, tiksliau 11 metų, reiškia, statistiniuose duomenyse. Dabar, kokia yra siekiamybė? Kokybiškai tenkinti mokinių specialiuosius ugdymosi poreikius bendro lavinimo mokyklose, mažinant jos išskirtinumą ir specialių ugdymosi poreikių turinčių mokinių atskirtį. Tuo tikslu derėtų pagalbą dažniau teikti bendrame klasės kontekste, priartinant ją prie vaiko poreikių klasėje ir konkrečiai kokias taikant formas klasėje teikiant individualią pagalbą, taikant grupinį darbą, darbą poromis, derinant specialiojo pedagogo pagalbą klasėje ir kabinete. Dabar čia yra graži tokia, gražus piešinukas, bet kas čia yra pasakyta, va čia mes pamatysim. Iškia, kokia yra mokytojo pagalba mokiniams turintiems specialių ugdymosi poreikių ir žaliai pažymėti tie punktai, kai ta pagalba yra realizuojama gerai, gerų lygių, ir juodai pažymėti tie punktai, kur pagalba yra realizuojama prastai. Taigi, kuo galima pasidžiaugti? Čia vėlgi visos Lietuvos reprezentaciniai duomenys. Galima pasidžiaugti to, kad mokytojus, čia apie bendruosius mokytojus kalbu, skiria laiko individualiai pagalbai specialių ugdymosi poreikių turinčią vaikui pamokos metu. Šaunu tai, kad mokytojas ugdydamas mokinį vadovaujasi mokyklos vaiko gerovės komisijos ar PPT tarnybos specialistų rekomendacijomis. Šaunu tai, kad mokytojas derina ugdymo tikslus ir turinį su specialiųjų pedagogų logopedu, tai darančių komandinis darbas pabrėžiamas, tai yra labai šaunu, bet prastokai yra situacija šitose srityse. Mokytojas dirba individualiai su specialių ugdymosi poreikių turinčių vaikų po pamokų. Mokytojas prastai organizuoja bendramžių pagalbą specialių ugdymosi poreikių turintiems mokiniams. Dėl šito man labai gaila. Mokytojas naudojasi savanorių, tiksliau menkai naudojasi savanorių pagalbą klasėje, nes tokių tradicijų Lietuvoje nelabai turime. Mokytojas nelabai lankščiai arba nelankščiai organizuoja ugdymą klasėje pagal keisdamas tvarkaraštį, taip toliau ir taip toliau. Taigi čia yra ir tam tikri pliusai, kuriuos galime matyti, ir tam tikrosios silpnosios pusės, ir, na, kryptis, kur mums reikėtų tobulėti. Kas trukdo tinkamai tenkinti specialiosios ugdymosi poreikius? Pirmiausia tai, kad, na, požiūris, nuostatos, netinkamos, nederančios nuostatos vaikų turinčių specialių ugdymosi poreikių turinčių atžvilgių. Kitas svarbus dalykas, kurį kartoju ne vieną kartą ir kartosiu tol, kol taip ir bus, o matyti ilgai kartosiu, kad dalies bendrojo lavinimo mokyklų vadovų ir dalykų mokytojų yra nepalankios nuostatos į vaikus turinčių specialių ugdymosi poreikių ir jų poreikių tenkinimą. Čia dar mano švelniai pasakyta, kad dalies yra tokių, sakykime, tyrimų studijų, kurios rodo, kad pusės, kartais daugiau negu pusės mokyklų vadovų ir dalykų mokytojų nuostatos yra nepalankios. Vėlgi, labai norėčiau pasidžiaugti, kad tikrai šitas teiginys tikrai negalioja pradinių klasių mokytojams, kurie yra, na, pedagoginiai bendruomeniai žymiai šviesesni ir pasižymi daug didesnė tolerancija, daug pažangesnėm nuostatom ir vertybėm. Tenkinimo trukdys iš esmės yra ir tai, kad vaikų, kurie turi specialių ugdymosi poreikių, ugdymo situacija dažnai suprantama ir aiškinama vienpusiškai. Ne vienam susitikime su mokytojais, dirbančiais, ne vienas ir ne du man yra aiškinę, kad va,
vaiko ugdymas bendro lavinimo mokykloje, vaiko, kuris turi specialių ugdymosi poreikių, yra naudingas tam vaikui ir tėvam, o daugiau niekam nenaudingas, tai yra trukdys ir taip toliau. Užmirštant labai svarbius dalykus, kad kokią reikšmę ta situacija, kai klasė mokosi įvairūs vaikai, turi įprastinės raidos vaikų žmoniškų vertybių formavimui, jų empatiškumui, tolerancijai ugdyti ir taip toliau. Ir galiausiai teigiami pokyčiai neretai siejami su išoriniais ištekliais, sakom, trūksta pinigų, trūksta metodinių priemonių ir taip toliau. Ir ne visada įvertinam turimus žmogiškuosius išteklius, gerasias patirtis ir gerųjų patirčių sklaidą, apie ką truputėlį kalbėsiu vėliau. Kalbant apie pedagogų rengimą ar pasirengimą tenkinti vaikų specialiuosius ugdymosi poreikius, visi turbūt pritartų, kad tikrai yra labai svarbu užtikrinti tinkamą bendro lavinimo mokytojų pasirengimą. Kodėl? Matom, 11% mažiausiai vaikų, kurie turi mokyklose, bendrose mokyklose specialių ugdymosi poreikių. Tai 11 yra, galima sakyti, mažiausias tas procentas tik specialių ugdymosi poreikių. Jeigu pridėsim kitus poreikius, individualesnius arba savitesnius vaikų, bendravimo ir kitus poreikius, mažiausiai apie 20% vaikų Lietuvos mokyklose vidutiniškai yra tokie, kuriuos reikia mokytojui labai atidžiai pažinti ir suprasti jų kitoniškumą ir savitumą. Pradinis mokytojų pasirengimas edukologijos studijų programuose turėtų būti realizuojamas privalomai studijuojant modulius susijusius su šių vaikų inkliuziniu ugdymu. Ministerija ir dabar rekomenduoja, kad edukologinėse programuose būtų tokie moduliai, bet teisybė pasakius, mažai kas vykdo šitas rekomendacijas. Ir vėl reiktų pasidžiaugti, kad jeigu šitoje srityje pradinių klasių pedagogų pasirengimas yra, sakyčiau, visai patenkinamas, visai neblogas, tai situacija dalykų mokytojų pasirengimo yra visiškai prasta, visiškai nepatenkinama ir todėl čia iš tikrųjų reikėtų galvoti apie tai, kad tokio modulio apie inkliuzinį ugdymą įtraukimas turėtų būti reglamentuotas pedagogų rengimo dokumentuose. Reglamente nurodyta daug tokių dalykų, atrodytų, nu gal viskas svarbu, bet apie tai neužsiminta. O logika yra kokia? Jeigu pripažįstam, kad dešimtadalis vaikų turi specialių ugdymosi poreikių, tai su dešimtadaliu dirba ir pradinių klasių mokytojai, ir dalykų mokytojai. Nu tai pagal paprastą aritmetiką dešimtadalis kurso turėtų būti skirta šitų dalykų identifikavimo, subtenkinimo, reiškia, studijoms. Tai jeigu gretutinę formą studijų ima per 60 kreditų, kai mėginama parengti pedagogą, nors man tai yra visiškai nepriimtina ir aš netikiu, kad per 60 kreditų galima parengti pedagogą, bet jeigu jau taip rengia pedagogus kol kas, tai tada 6 kreditai turėtų būti moduliais apie inkliuzinį ugdymą. Kokios išeitys? Viena jų tai yra tikrųjų nemenamų mokinių ir kitų ugdymo dalyvių poreikių ir kompetencijų identifikavimas. Tikras išmanimas, ko kiekvienas nori iš ugdymo dalyvių ir ką kiekvienas gali. Atkreipkim dėmesį, kad tikrųjų nemenamų. Kitas svarbus dalykas tai yra kokybiškos informacijos apie vaikų specialiuosius ugdymosi poreikius užtikrinimas. Reali sąveika su asmenimis turinčiai specialių ugdymosi poreikių, ne tik šnekėjimas, kaip reikia pažinti ir kaip reikia tenkinti specialiuosius ugdymosi poreikius, o pasinėrimas į tą tikrą realią praktiką. Pedagogų gerųjų patirčių sklaida ir mokyklų vadovų, švietimo skyrių vadovų ir darbuotojų, kurie kuruoja švietimo pagalbos teikimą ir specialią ugdymo organizavimą, atsakomybės didinimas už mokinių specialių ugdymosi poreikių tenkinimo kokybę. Po keletą žodelių apie kiekvieną iš tų punktų. Apie kompetencijas, tikrasis ir menamas. Taip savo, galime kelti klausimą, ko dažnai trūksta mokytojų, laiko ar kompetencijų. Kai kalbėsi su mokytojais neretai, jie pirmiausia dėjo trūksta laiko. Jeigu aš turėčiau daugiau laiko, prieičiau prie kiekvieno vaiko ir išmokyčiau kiekvieną vaiką. Dabar aš čia pasitelksiu tyrimą,
kuris jau senokai atliktas, bet situacija mokyklose daugeliu atžvilgių iliustruoja ir dabar šitas pavyzdys. Vėlgi, gal netyčia taip gavosi, bet iš tikrųjų tai vėlgi realijas atspindi, kad tai vyksta ne pradinėje mokykloje, atkreipi dėmesį ir ačiū Dievui, ar ne? Čia jau yra dalykinė sistema, stebėta pedagogų veikla matematikos pamokoje su vaikais, kurie pagal ankstesnę klasifikaciją turi specifinių mokymosi negalių, dabar specifiniai mokymosi sutrikimai. Taip? Tai dabar aš pasižiūrėjau, kas yra svarbu. Akcentuota, kad vaikui per pamoką individualiai skiriamos nuo 2 iki 5 minučių, daug ar mažai. Puikiai, daugiau niekaip neįmanoma. Čia viskas kaip ir tvarkoja, nors dėjojam kartais, kad laiko trūksta. Bet bėdos va jau čia prasideda. Nuo 9 iki 14 minučių, o taigi jau trečdalis pamokos, per pamoką šie vaikai nieko neveikia, nes nesupranta užduočių ir negauna jokios pagalbos. Panašai teisybė. Dar vienas liūdnas dalykas, apie ką labai noriu kalbėti čia apie kompetencijas, kad dauguma mokytojų, tai reiškia 6 iš 10 mokytojų, kaip pagrindinį pagalbos būdą, naudoja paaiškinimą žodžių, viskas aišku, ką tai reiškia, ne? Ir net ne vieną kartą, nors pagal negalės pobūdį, tai dažniausiai neadekvatus arba ne, visiškai neadekvatus metodas. Pasižiūrėkim, kokie tie vaikai dalyvavo, analizavo, pasižiūrėjau. Vaikai, kurie turėjo girdimų ir lingvistinių procesų sutrikimų, savireguliacijos, atminties, vizualinių ir percepcijų motorinių ryšių sutrikimų. Tai dabar nereikia būti specialiųjų pedagogų ar psichologų, kad matytume, kad vaikam pirmųjų trijų grupių pakartotinis paaiškinimas negali duoti jokios naudos. Tas gali būti naudinga tik vaikui, kuris turi vizualinių procesų sutrikimų arba percepcijų motorinių ryšių sutrikimų. Reiškia, iš 10 vaikų tik 2 reali pagalba suveikia, kai tuo tarpu mokytojas ir sako ir galvoja, kad jis teikia vaikui pagalbą, skiria laiką, dėjoja, kad laiko per mažai. Tai va čia yra ta situacija, kai poreikiai kaip ir atrodytų tenkinami, bet tenkinami taip ne kaip reikia, o kaip aš moku. Ant gydytojų mes pykstam, jeigu gydytojas gydo kito mokytojas, kurio palankios nuostatos ir vertybės. Labai noriu akcentuoti trečią punktą. Nes tai yra kertinis dalykas. Ir pabaigai noriu pateikti 2 pavyzdžius apie tai, kaip yra toleruojamas ar netoleruojamas žmogaus kitoniškumas, kaip yra pripažįstamas ir gerbiamas savitumas arba individualumas. Vienas pavyzdys, specialiai nerinkau tyčia, bet taip jau atsitiko, kad gimnazijos direktorius duoda interviu Lietuvos laikraščiui. Klausimas. Bet vaikų psichologai sako, kad perkeldami nedrausmingus vaikus į prastesnės mokyklas, kuriame drausmės pažeidėjų getus, o šie vaikai netenka paskatų mokytis. Atsakymas. Tie psichologai regis pamiršo, kad Lietuvoje dar yra ir kalėjimų. Pagal šią logiką reikėtų atsisakyti ir kalinimo įstaigų. Ten į vieną vietą sukeliami įstatymų pažeidėjai ir dažnai vienas kitą pamoko nusikaltėliškų metodų. Bet dabar svarbiausia klausykite. Dabar net sugalvotas korektiškas terminas – hiperaktyvus vaikas. Ką tai reiškia? Tai, jog tas vaikas muša bendramokslius, visiškai neklauso mokytojų, vagiliauja, bet neva viską paaiškina faktas, kad jis yra hiperaktyvus. Saugomos tokio vaiko teisės, bet negalvojama, kaip tai pažeidžia visų kitų vaikų teisės. Nesakau, kad hiperaktyvius vaikus reikia sukišti į kolonijas. Tiesiog juos reikėtų mokyti ir auklėti specializuotose mokyklose pagal specialias programas, kur dirbtų specialiai parengti pedagogai. Tiesiog nedrįstu komentuoti. Tai yra pavyzdys segregacijos, atmetimo, negatyvaus požiūrio ir tai yra Lietuvoje. Ir tai nėra vienintelė įstaiga ir gimnazija, kaip jau minėjau, tarp vadovų tai nėra labai. Ir kitas pavyzdys jūsų naudai. Pradinių klasių mokytojos refleksijos, kurias pateiksiu, kurios gražiai atspindi žmogaus natūraliai patiriamas baimės ir nerimą bei įtampą, tai yra visiškai natūralu. Kartu realios sąveikos pripažinimas, nebėgimas nuo jos, bet pripažinimas tos būtinybės
kurio yra pedagogas, kad aš turiu mokyti ir dirbti su kiekvienu vaiku, kuris yra mano mokinys. Gražiai matosi informacijos kaupimo būdas, poreikių pažinimo poreikis ir būdas, pozityvus požiūris ir tikėjimas. Citatus. Man pradžia buvo labai sunki, bijojau būti atsakinga už šių vaikų ugdymą. Apie klasėje besimokančių mokinių turinčių specialių ugdymosi poreikius, sužinojau su jais diskutuodama, juos stebėdama, su jais keliaudama kartu į ekskursijas, klausdama jų nuomonės. Specialių ugdymosi poreikių turintys vaikai taip pat turi sumanimų, idėjų, kaip gerinti, daryti įdomesnį jų gyvenimą. Dirbdamas su šiais vaikais supratau, kad pirmiausia reikia daug kalbėti su klasės vaikais ir tėvais. Tėvai akcentavo, kad specialių ugdymosi poreikių turintys vaikai nenori palikti klasės ir eiti pas specialistus, bet nori, kad specialistai ateitų į klasę. Iš tiesų ir kiti vaikai turėtų naudos bendradarbiaudami su specialių ugdymo mokytoju, o abu mokytojai profesiškai mokytųsi vienas iš kito. Dabar, kai žinai, kaip padėti specialių ugdymosi poreikių turinčiam vaikui, tai palengvina darbą su klase. Nebe taip svarbu mokinių skaičius, kai žinai, kokią užduotį ir kaip vaikui pateikti. Aš supratau, kad mokytojas vaikams yra patarėjas, įkvėpėjas, draugas, drąsintojas, pavyzdys, iniciatorius. Atrodytų tikra, reali situacija, tikri, paprasti atrodytų žodžiai ir teiginiai, bet už to kiekvieno teiginio yra labai rimta teorija, apie ką truputėlį aš kalbėjau, bet čia apie teorijas mes nešnekam. O apskritai gražiausia, tos nuostatos, žmogaus pozicija ir tas paskutinis teiginys, kuris gali būti gražus palinkėjimas kiekvienam dirbančiam su vaikais. Ir kartu noriu padėkoti, kad buvo toks projektas ir pasidžiaugti to projekto rezultatais. Dėkui.